Yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras pelnytai. Naujasis Deeper Chirp Plus 2. Išmanus žvejybos sprendimas. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Žvėjai. Na, šiek tiek buvau dingęs iš eterio, nes kai atsidarė sienos, roviau, kaip sakoma, tiesiai į Skandinaviją pažvėjoti. Na ir teko ten gidauti kurį laiką, smagiai leisti laiką ir pajusti tą skandinavišką žuvų gausą. Tačiau atėjo metus, kai reikia atiduoti duoklę ir Lietuvos žuvims ir ne tai, kad įduoti duoklį, jau tikrai pasilgėsi su tiek plūdinės, tiek dugninės žvejybos, nes pagrindė figuruodavo visas spiningas ir kai dabar karščiai atėjo ir rūpjūtis, šilta, tai yra ne plėšrūnų metas, tai yra taikios žuvies pats pikas yra ir šiandieną tęsdamas gal net tokį atostogų ciklą, nes kai už langos 25-30 laipsnių, na tai galvoti apie kažkokius darbus nesinori, tai norisi tai gulėti prie ežero, su meškere ir galvoti, kaip čionais gerai praleisti laiką gamtoje. Tuo labiau, kad vėlgi tas virusas kažkoks, tai daugiau laiko praleisti gamtoje visada geriau, kur mažiau žmonių. Tai šiandieną važiuojame pas bičiulį Česlovą, kartu su manim žvejos Gediminas, iš Laivyno auksinės rankelės, kaip sakoma, kuris daro įrenginėje katerius. Ir šiandieną yra paruošęs mums įspūdingą kažkokį agregatą, su kurio plauksime, kažkokį plaustą, kurį surinkinėsime ir žvejosime. Ir šį kartą tokį pležininkų būdų nuo plauso, kažkokį gultai, suolai ar kažkokį griliniai. Nu, labai įdomu, važiuojame iš vakaro, kad viską pasiruoštumėm, susirastumėm vietą, kur jaukinsime, pasistatysime inkarus, nu viską pamatysite eigoje. Taip, kad plūdinė žuklė, karščiai gal kuojos, nežinau, kas ten kips, bus matyti, ką jau prisikviesti mūsų virti žirniukai, kuriuos Česlovas pagal seną savo bubutės receptą šiuo metu verda pas save sodyboje. Taip, kad skubame, pavalgysim žirnių prielaus nealkoholinio ir pašersime tuo pačiu žuvis. Pasiuntė mane kulinarija, užsimt gerai, kulinarija irgi yra gerai, opa, mačiau Česlovas grilių kūrė, va. Einu kulinarinis reikalis užsimt, tai reiškia žirnius karšim ruošti.
Tada. Oho, kaip eina kaip strėlė čia. Vasara, vasarėlė, ko nesusigalvoja poilsiautojai išprotėję visokiausių pramogų ant vandens ir Gedimino plaustas tikrai įspūdingas. Aš dar ant tokio niekada gyvenime nebuvau ir net nemačiau. Taip, va, yra pirtelės ant plaustų plaukiančios, kažkas į tokią pusę iš medžio, kažkokie pantonai. Bet nu, mes po to pakalbinsim Gedimino, iš ko jis čia subedė savo šitą šedevrą. Ir plaukianti terasa mūsų laukia. Vandens temperatūra 25 laipsniai. Rodo, tik pašėrė iškart karšiai pakilę. O čia tik karšiai visada būna pakilę ir pas šiandien atplaukėm iš vakaro pasižiūrėti, kaip čia tas plaustas mūsų inkaruojasi ir mūsų nenešioja. Ir matau, kad čia tikrai prašmatiniai čia sėdėsime ir ryt iš ankstyvo ryto, net nakties, nu ne, ketvirtą bandysime ryto išstartuot atplaukti. Kažkaip pasišviesim, bandysim surasti, kai tamsų prietimą dar čia šitą vietą, pasidėsim tašką. Ir žuvies tai rodo, žuvies rodo pakilusios sočiai. Bet va gerai, jau ten, kur užmečiau dipirį, jau tenais gerai jau. Nu va. Pasiruošimo darbai atlikti. Viso gero iki ryto. Susitiksime ketvirtą ryte ant kranto ir startas bus. Na, tikėkimės, kad šito ežero stebuklai mūsų aplankys. Labas rytas, žvėjai. Pagaliau išaušo tas intriguojantis rytas 5:00. Taip kad karšis mūsų tikslas yra šiandieną. Krausimės iš šitą 4 kambarių butą ir žiūrime, kas čia vyksta. Labai įvairus čia karšis yra. Vieną rytą kimba nuo dugno, kitą rytą kimba nuo vidutinio sluoksnio, kitą kartą net pasikelia iki 2-3 metrų. Lygio dipirį mesime, žiūrėsime, kur jisai šiuo metu stovė. Dipiris tikrai mums šį kartą palengvin žuklę, nes mes iškart nustatysime, kurioje vietoje gyvena karšis. Aš pasiruošiau sistemą tokią. Vakar vakare, kai mes jau matėte, ruošiamės pavadėlis 016. Ir aš kaip susirišau, nes biškį neramu ir aš nesupratau, čia vėjas, ne vėjas bus, rodė vienokiai sinoptikai. Sistemėlė yra sektukas su suktuku. Sektukas plūdžiai grinai ir pora yra stop mazgų, plonų, pailgų, kurie gerai per žiedus lystų. Dudėjau dėl to, kad kai metant arba traukit, nesislangit, užtikrinti. Labai geri kraluso šitie yra, atkreipiu dėmesį, stopmazgiai, kurie yra ne burbuliukai, bet tokios tubelės pailgos. Jos labai lengvai slysta per žiedus ir neslankė. We'll be right back.
Viskas 6 metruose. Žiūrėkit, užmečiau snyperį. 12 metrų gylis. 6 metruose. Visa žuvis. 4, 6. Giliau. Virpsta. Nieko nėra. Tai va, matom, kad šiuo metu visa žuvis tarp 4-6 metrų. Čia tokie smulkmė labiau, bet stambi egzemplioriai labai aukštai vaikšto, va net iki 2 metrų. Yra. Geras, geras. Nu va, va, rūkas truputėlį prasisklaidė ir šiaip šitam ežerė įprasta iš anksti pradėti kipti, bet karščiai šiuo metu kažkaip tai vangiai juda tie karščiai, nes ypatingai vyravo 20, nuo ryto nekimba, bet įsidienojas jie atjuda ir mes jų po truputį jau pradedam pagauti. Na, žvejyba jau mūsų link pabaigos, nusprendėm geriau pasiplaukioti ir tikrai plausas daro įspūdį ir kaip tu, Gediminai, čia apskritai kilo tokia idėja jį susibesti ir kaip tu jį gal žmonėm įdomu bus, kaip tu jį pasidarėjai. Sodyboje reikėjo kažkokio lieptelio, tai pirmai pradžiai buvo padarytas plaustas, tada kažkaip užkabintas varikliukas, paplaukėjom ir pasirodo visai smagi pramoga. Tai tada atsirado idėja tobulesnį pasidaryti. Vežiojama, nes mėgstu labai prie vandens laiką leisti. Yra viduj ekstrudinis polistirolas Finfoam. O, o! Jo, nu aišku, ten žymiai storesnis. Čia ne, tik nu taip, tai... čia kaip pavyzdį, bet po mumis šitas polistirolis. Taip, ne? Jis vandens visiškai neįgeria, praktikoj patikrinta. Pats 3 metus laikiau pontoną, ištraukiau, net milimetras neįsigėręs. Tai vat, viduj šitas, viskas apsiūta aliuminio skarda, kaip apsaugai, ir ant viršaus, kaip denis, faniera jūrinė. Vėlgi, visi elementai nerudienčio plieno, viskas, sakykime taip, mano amžiui šitas plaustas veiks. Tave nugyvens, tikrai matau. Nugyvens ir dar daugiau. Ir kas yra smagu, kad jo yra grimzda labai maža ir, pavyzdžiui, nerimi plaukti arba taip. Kita upė. Ir aš jau mintį rezgu, kad mes su šitu plaustu pasileisime Nemunu.
ir su spiningais gaudysime įvairiausią žuvį, nes kilo man visada kildavo abejonių, su kokiu gyvelnės plaukti aparatu, kad nekliudyti nei variklio ir kad praeiti pro... Nu, va, žemiausia vieta šiame plauste tai yra variklis, čia be abejo. Bet mes galim su kartim gražiai taip, pasiduoti. Taip, upėje užtenka karčių, nors aš atsargiai panaudoju varikliuką, reikia aišku labai atidžiai stebėti aplinką. O šiaip grimzda tai čia yra minimali, kiek įmanoma, fiziškai, fizika, kaip sakoma, daugiau sumažinti neleidžia. Nes tai kiek ta grimzda čia? Tuščio plausto 2,5 cm. Kad šitas daiktas yra vežiojamas, vat, jo didžiausias privalumas, mano ir tikslas buvo tokį padaryti, kad susikroviai, nusivežiai namo, paskui kur nori nusivežiai. Vat, padaryti galima, aišku, plaustą ir iš pigesnių medžiagų jo, ir stacionarų. Tai, kaip sakoma, bet va čia mobilumas yra pagrindinis privalumas, kad jį kur nori gali nusivežti. Nu va, uždavėjai maršrutą, sėdi, šnekiesi, nu, bedraugiai. Taip. Nu ką, ačiū tau irgi. Tai ačiū už kompaniją. Už žvejybą. Ačiū Česlovai, manau... visada malonu pas tave apsilankyti. Dėkui Česlovai. Dar būtinai, susitiksim up, dar. Taip, man labai patiko, pasileisime su te. Tai šiandien tiek. O mes su jumis atsisveikiname. Iki. A viskas. Šok. Sveiki, žvėjai. Labą dieną. Modestas mane pasikvietė į laidą šiandieną. Kaip žinia, jisai perėmė vedančiojo rolę. Noriu tave pasveikinti, Modestai, su debiutu. Ačiū. Labai puikus, šaunus atsiliepimai, kiek skaičiau internetinėse erdvėse. Taip kad manau, kad jau aš jau sensu ir išeinu į pensiją. Kodėl tai sekasi, kaip tik užtarnautas poilsis. Nu, jei rimtai esame... Nusiteikė šiandieną ešerius. Ir mikromasalai, ir gražūs ešeriai mūsų šiandieninis tikslas. Gal nedideli, bet kad gražūs, tai tik. Bent jau tai tikrai garantuotai. Esame labai ryštingai nusiteikę. Ir eilinį kartą tas spiningas. Kur Modestas ant spiningas, kad nors karšiukų pagaudytum. Tai ne spiningas. Sakiau, varom ant lešių. Varėm. Tavęs nebuvo. Tai va, kai manęs nebūna, tai noriu prisipažinti, kad mes tris kartus iš eilės važiavom su Modestu gaudyti karšių ir bandėm nufilmuoti laidą ir nei vienos nenufilmavome, nepasisekė, nieko nepagavome. Tik išvažiuok žmogus pailsėti, vienas liko. Tai kartu vienas, tai žinai, slapčiausias vietas savo nuvarėt. Pridaužė. Te, sako, žiūrėk, kaip reikia gaudyti. Kai tavęs nėra, tai kimba. Atsigriebsim. Dabar tu pažiūrėsim su ešeriais dabar, kaip čia eisis. Kažkokių čia super naujienų neparodysime, bet apie taktiką ir techniką tai tikrai pakalbėsime. Na ir aišku, eksperimentai su masaliukais. Man tai įdomiausia dalis. Čia, kaip aš žinau, Modestas gaudo su, daugiau su kirmėlių imitacija, tu labiau žvejoji. O kulverstukas ar... Ne, paprasta galva. Paprasta galva, ne. Ai, kulverstuką paliekam Algiui, tik visai. Draugauja su jau. Kiek gramų dės? Tai gal aš tau nesakysiu.
Tai tada daug man 5. Tai va, ten pasikask. Aš net tokių mažų neturiu, aš tokiais mažais nemėgstu gaudyti. Čia kažkas turi būti, ne? O, tema. Šitą temą, tai o. O kur tu kasiesi? Va, ten kastis reikia, ne? Ten kasiesi, va. Aš galvau, normalią gumą pagaliau įsigijai. Ten mano pasirodo. Pasidalinsiu. Pasidalinsiu, negaila. Pirmas pasirinkimas mano 7 gramai ir hipotizas vestino. Na, šitame žiūrė tikrai ešerių esu negaudęs. Modestas sakė irgi senokai, negaudė. Tai jau yra gerų. Daug yra gerų, sakė, eksperimentinė daugiau. Tokia šiandien mūsų ta žuklė. Neaišku, čia dabar nuo ko pradėti. Kelintą čia mes sustartavom. 8.43 startas. Tokia truputėlį ant tinginio. Bet ešeriams nereikia čia šauti iš pat ryto. Valą pasikeisti, nes buvau Skandinavijoje, Suomijoje ir gaudžiau ir buvau pamiršęs, kad per 4 metus gal šitą valą naudoju, kad jis pasibaigė man tiesiog nuo ryšimą, nu, kartais nutrūksta. Tai po 4 metų žiūriu, kad paukščių metu ir išmečiau visą. Tai kažkaip tai nejaukiai pasijaučiau, gerai, kad visada atsarginių vežiojosi. Tai. Tą patį susirišu. Patikimas variantas. Susguosinu Don Pepe 0,4 mikromasalam. Pats tas toksai. Bet jau storesnio kaip 0,4 aš jau nerekomenduoju, nebent ten kažkur važiuoti į Skandinaviją didelių ešerių, tai tada galima 0,6 aškuržyti. Bet ir su 0,4 viskas čia tvarkingai išeina. O. Nu, dar kokiem 4 metam. Sprendėm, kad su šeriais neišeina susitarti pirmą dienos pusę, tai galvojam, reikia paieškoti raudžių. Užsidėjom po gramą, po pusantro gramą. Kalverstukus pasėmiau 0,2 storio japoniško diametro. Valiukas online yra toks small game ir vadinasi tokiam visokiem reikaliukam. Mikromasalam, nanodžigui.
Ir nusprendėm paieškoti šiek tiek raudžių. Radom kelias visai nieko. Tik labai jau baigšas keletą ištraukė ir sulenda į nendryną, ten vidurį nendrių. Kažkur girdim pliaukščiai, bet neišlenda. Kad ir jau tyliai, net su elektriniu varikliu. Mačiau vieną šoką ten, bet bandėm tyliai eiti. Net dreifuodami, vis tiek jaučia kažkas ne taip. Slenkasi nuo mūsų. Bet įdomi medžioklė. Tokia. Čia elektrinis variklis nepamainamas yra. Tokias reikaluose. Arba irklai. Mailiaus, čia pilna, dieve mano, čia nežinau, dar tik nematęs kaip aplinkui. Ir nuo jo atsitraukiam, ir jų būrį nueinam, ir giliau, ir sekliau, ir ešeriai visiškai nenori. Nu tai, Modestas pakišo mintį, gal, kaip dzūkai pasakytų, žiežulių, raudžių, einam paieškot, plaukiam. Nu taip, kažkaip tai nei pasiruošėme šitų raudžių buvom gaudyti, nei galvojau, taip masalų turiu, neturiu, visgi ten raudė yra specifinė žuvis. Jinai yra visai edė, tačiau tas vis tiek jos plėšrumas netoks kaip ešerio yra ir reikia labai prisitaikyti. Negali tenais ešerinių tokių masalų didelių su ten kažkokiais sunkiais galvakablis jai pasiūlyti, nes jinai prie pat krašto, prie nendrių dažniausiai šiuo metu reziduoja, būrėsi pulkus ir nendrynuose ir iš nendrynų išlenda paryti žolių nemažais būrėjais. Na ir ką, ir pradėjau kasti savo aš krepšius, Modestas savo ir pasirodo, kad visai netaip prastai mes čia ir pasiruošę tų raudžių žuklį. Viską turime, ko reikia, tiek spiningus, tiek įrankius. Va, štai pradedu nuo valo. Sunline'as smalgėjimas 0,2 mm. 0,2 tai yra diametro pagal japoniško ir tai yra tikrai siūlas, ypatingai plonas. Na, aš su juo, su šitu valu iš tikrųjų baltą žuvį ir gaudau, mano džiugu. Turiu tokius du pačius spiningus su tokiomis pačiomis rytėmis, tik skirtingais valais. Vienas va tokiem ekstra atvejam, kai rudenį sunkiai kimba arba noriu baltą žuvį pagaudyti su 0,2. Sunline'o smalgėjimo atkreipkite dėmesį, tikrai geras valas. Trečią sezoną susisukęs tokio plonumą ir laiko, kai bėris, tikrai žuvis nenutrauks. Aišku, jeigu ten jau užkibo už nendrės, tai praktiškai viso gero, bet jeigu meškerė amortizuoja, tai tikrai netrūksta. Ir kitą šiandien susisukau, kurį pasirodo, kaip ir matėt, kaip ir minėjau prieš tai, kad išmečiau visą valą, nu, čia apsileidimas, aišku, bet gerai, kad atsarginį turėjau, Don Pepe. Gosinau jau, tai mano mėgstamiausias irgi mikromasalam gaudyti ešeriam skirtas būtent valas. Ir irgi 3 ar 4 sezonus buvau susisukęs aš jį ant špulės ir laikė ko puikiausiai. Va, ir dabar, o, jisai tikrai tvirtas. O, žolynai įmeti galima čia normaliai išdaužyti. Ir nenutrūks ir laiko ilgamžiškumas garantuotas. Va, Don Pepe dar kartelį parodau, jeigu kas atkreip norės dėmesį, tikrai labai geras. 0,4 diametras jo yra mažiausias, ploniausias. Iki 3 kilų laiko, tai kur tu čia?
Meškerytės abicai vienodas, sramoje buvo, UTR 67. Čia iki 3,5 gramų yra nuo nulio. Na, tai komfortas iki kokių 7 gramų, galima žvejoti. Tai praktiškai šiandien 1 gramą mėčiau, tai vat su šitu 0,2 ir 1 gramu, tai užmest galima normaliai, bet šiandien vėjukas toks dar buvo, kaip plaukiam raudžių gaudyti, tai tas 1 gramas toksai, kas man diskomforto šiek tiek, tokį suteikė, kad kai metu, aš nei velnio nematau, ką išmetu. Ir labai sunku, kai reikia tikslų metimą paduoti prie pat nendrių, dar vėjas, ir jeigu šoninis, tai nematau masalo, jis ant tiek mažas, nuskrenda kur į nendris jau. Ir kol pajaučiau, tada nu, 1 gramą nuėmiau, užsidėjau 2 gramus, 2 gramai jau kaip ir matau viską, bet per greit skęsta, tai 1,5 gramo, kur verstukas, jie tiesiog mikroskopiniai čia tokie, va. Kaip šratukai. Netgi supakuoti va, po vieną būna taip. Bent aš jau pas save radau netikėtai tarp nano džigo įrankių, masalų, va, tokius kulverstukus, nes šiaip tai pas ne 5 gramai mažiausias. Ir labai apsidžiaugiau dėl to, kad raudėm idealiai viskas. Tai kodėl to ir rezultatai tikrai buvo neprasti. Ir kas dar? Gerai, kad nežinau, kažkaip dėjausi šiandien tai ešerių žvybą ir galvoju, bulemba, nu būna sukrė, kartais išauno, kartais, va turiu tokių naujų pasirinkęs dar, niekur jų nėra, bet čia pabandymui. Susimetęs net, taip kad raudės mėgsta, sukrės visokias vat mažytės, nebuvo taikytas į raudžių žuklę, plus algis ant sukrių gaudė, tai tenais irgi nemažai praradimų buvo, tai nulinio būtų dydžio gal pats geriausias variantas, tai sukrės irgi tinka raudėm, spineriukai tinka raudėm, nedideli kulverstukai nuo gramo iki, na, 3 gramai, jeigu jau ta raudė pasitraukia į 5, kokius 3 metrus, bet šiaip nuo gramo iki 2 gramų, tai amplitudė nuo vėjo priklauso ir nuo kaip tiksliai paduoti reikia ir koks gilis tenais. Bet 1,5 šiandien man buvo idealus. A kabliukas dar, jeigu klausimus. Nereikia labai jau ten super nusimažinti. Jeigu gera raudė, tai irgi smarvės turi. Burna irgi tokia pusė velnio dar dydžio. Šiandien juoda spalva. Čia man geriausiai vilioja tas raudės. Bet būna, čia nuo vandens telkinio priklauso. Nuo oro, nuo saulės, nuo ar apsiniaukia, ar vėjas, ar skaidrus vanduo. Ir tikrai, ką jau ką, tai jau reikia tylėt ir, norėjau sakyti, dievą mylėt, reikia viską tyliai daryti, nes taip plauki atrodo su tuo minkota, taip šliauži tyliai. Ir taip matosi šonai, bliks, jau ten tokių nugražios raudės, jos maitinasi, tos, kur bliksi, vartosi, tai jos maitinasi ir žolės ryja nuo dugno. Tai hop, inkarą tyliai paspaudė, 1, 2, 3, 4, ištraukė, fuk, dingo. Jeigu tik tai nendrį įsegiai, laisvas iš karto, gali tą vietą palikti, iš kitos ieškai kito pulko. Na ir būna, reikia, bet vis tiek reikia stebėti, tas blikstėjimas ir labai iš toli matosi, bet būna, kad jos jau pajėdusios ir stovi tiesiog jų būrys. Išsirikėlė toks kokie 20-30, na taip kaip kilbukai ant dugno būna, kas braidžiodavo vaikystėje po ežerėse ar nemune susirikėvusios. Ir tokia sunkiau pastebėti, taip kad reikia labai stebėti su akiniais, reikia būti nuo poliarizuotais stiklais, kad matytųsi tos raudės ir sugulusios, ne vien tik tais, kurios plika akim, kaip bliksi, tai plika akim matosi jau, nes siek gylis ant 1,5 metro maksimum, tai akiniai tikrai nepamaišo. Tos bliksinčios, jeigu ant spinerio ir sukrės iškart suku, tai pavyzdžiui, aš su guminuku, tai tokius, jeigu matau, kad ten žolių nėra labai per daug ant dugno, tai tokį net ir džigelį darydavau, matau, bliksijos renka nuo dugno kažką, metu čiunk, džigelis nuo dugno. Va kebra su spineriais gaudė ir su sukrėm, tai užmeta, tik nedaug duoda pasukti, paskesti ir jau suka. Kebo ir taip, ir taip, ir taip. Žodžiu, reikia svarbiausia pataikyti tiksliai, jau metimo tikslumas, tai čia būtinas yra. Nes jos tikrai nepasisklaidžiusios buvo ir jos taip išlenda iš tų nendrių, bet taip visada per petį dairosi, ar ten neteina kas nors pas jas. Ir tik tais jeigu ką nors, tik tais ne taip, viena dėjo iš šono, tai bandos jausmas ir visas jau nendrynose pliaukš, ir ten jau jos saugiai jaučiasi, nieks jau jų tenais neiškrapštys.
Tai tą distanciją reikia laikyti, reikia spiningą gerą turėti, kuris mestų gerai, ploną valą. Ir reikia prisukti daug į būgną, kad lengvas galvakablis ar kulverstukas skristų toli ir tiksliai. Nes jeigu tik tais nepataikai metimo, nėra. Iš pirmų dviejų prasukimų, praktiškai trijų, užmetėjai, nusileido arba besileidžiantį kertą, arba vienas, nėra, du, trys, viskas, viskas, po to galiu susisukti. Nu, dar spinerį dar palydį būna, o man gumos tai nelydėjo nei velnio, neįsikio. Taip kad tokie vat keli pastebėjimai, palengvinantis raudžių medžioklę ir manau, kad reiktų pabandyti ne vienam. Šitą žuklę, nu, fantastiškai stipri ir graži žuvis. Maudžiau šiek tiek, kad gavau amą ir jėgas, nes 28 laipsniai ant saulutės ir buvo apleidusios visiškai jėgos, nes norėjo nei žvejoti, nei kalbėti. Jau galvau, čia susirankysiu, kur kamputį pasnausiu. Ir Algis pirmas čia uždavė gerą tokią mintį, šoku į vandenį netikėtai. Aš paskui, nu ir atsigavau, tai galiu šiek tiek papasakoti, kas šiandien ant šito žėriuko vyksta. Šiandien niekas nekimba, apart raudžių. Ešeriai nekimba, nu, labai nedidukai, bet ir kimba, tai metėm baikas tais ešeriaižais. Tačiau bent jau ešerinių masalų, tai tokių įdomesnių turime. Kur anksčiau ir vėliau ateis ruduo, atvėstas oras, nes dabar, nu, tikrai, Kanarai, dar Kanaruose taip nebūna, labai karšta. 28 laipsniai ir bent jau kaip mes filmuojame šitą laidą. Tai ešeriniai masalai vestin. Tai išvengiam net su Modestu, kad ateis rudu, ateis tų diglių metas, kai Dzūkijos ežeruose, ne tik Dzūkijos, ir daug skaidrių, kur yra ežerų, tai kad dyglės šaus, kaip dieve to mano. Nes pagrindinis ešerių maistas būna rudenį kažkaip tai dyglės, ne? Jo, iš tikrųjų, Sauliau, to labiausiai ir trūko kažkaip. Net ne rudenį, net visada tos dyglės gerai. Vėliau truputį tom dyglėm prasideda visi reikalai. Nu va, tai žiūrėkit, čia tai natūralaus dydžio, čia tokios dar nepriaugusios. Bet tų spalvinimų yra irgi vairių, tai labai toks įdomus masalas, ne? Sakėjau, tu išbandėjai dyglės, ne? Jo, bandžiau Sauliuk ir dyglės pas mus. Viskas gerai, bet šiai dienai kažkaip, kol dar tas šiltas vanduo vis tiek, pagrindinis maistas tas viduriniuose vandens sluoksniuose, tiek tos kojytės, tiek tos aukšlytės. Va ir šiandien matom čia tų aukšlių masę, bet nu nekyla ešeriai ir nieko to nepadarysi. Nu, viską mes čia siūlėm į tą pusę, jau ką tik įmanoma, va, argi ne aukšlytė. Aukšlytė ar dar kokia aukšlytė? Jo, ir šiai dienai, žinok, jeigu reikėtų pasirinkti vieną guminuką, aš imčiau šitus, būtent ne? Šitus, jo. Jo, jos labai tokios primena tavo dabar tokį, va, kaip va, čia dais, va, kaip tik plaukiančio dydžio, žinai, mailių, nu, ir tik spalvą reiktų sužaisti pagal žiūrėti vandenį, kokio skaidrumo. Dyglis savo dar sulauks, manau, rudeniop mes jas labiau. Ir toks universaliausias man masalas iš viso šių metų atradimas ir topas, tai yra vesino hipotizai. Na, visa žuvis ant jukimba. Nepatikėsi. Nu, aš buvau Airijoje, buvau Suomijoje, Kauno Mariose, Veisėjose, Verintuose, kur aš jau dar suspiningavau spėjau šiais metais, gal Galuonuose, dabar neatsimenu. Ai, šitame Avily, visur pagavau. Reiks pabandyti savo. Ir dar tos įnamiausios spalvos, kurius tarkius Kauno Marijoje lupau ir Suomijoje. Visuomiai įsivaizduok, tos Motor Oil vadinasi, vat, hipotis Motor Oil, nusivežiau 5 pakuotės to mažesnių ir 5 didesnių, 3 dienas. Dar draugam padalinau ir viskas liko. Visas sudaužytas, būtent ant tos spalvos kibo, tai po to reikėjo ten ieškoti, tai salotas, tai dar kažką, tada ant salotas gerai perėjo, gerai vėjas, pakilo keitėsi oras ir
daugiau sudrumsti vandenį, tai tada salotą šovė. Šiaip tai gaudant su šitu masalu nežinai, kas užkips. Va, tas man yra įdomu. Ir nuo 9 kilų lydekos iki 3 kilų starkio ir iki ešeriuko va tokio mažiausio nupėpusio. Ir viską tos pačios gumos. Nu, šiandien raudienį užkibo ant šito. Šiandien raudienį net nesiūliau, reikėjo pasiūlyti po velnių. Kažkaip tai net nepagalvoj, gal būčiau ištraukęs mėgti raudienį. Galim dar grįžti tą seklumą. Ne, gal tiek to jau, gal norėčiau labiau dabar ledų. Negu raudės. Kažkai ko kito. Tai va, tai jeigu kas nuspręsite šeriauti, tai Dyglės rudeniop arba nebūtinai, arba tenais galima ir dabar gaudyti su jom tik tais, jeigu vyrauja ten daug tų dyglių. Nes, pavyzdžiui, dauguose labai daug vyrauja dyglės. Vienas iš pagrindinių maistų yra ešerių. Ten atsimeni, kažkada rudenį plaukėm, tai visas krantas buvo jų išdvėsusių, kažkas jam ten buvo. Tai net hebra pasirinkdavo nuo kranto ir ant galvakablio dėdavo ir kaldavo ešeris. Tai ar nudvėsusi dyglė ar guma, tai tas pas mano. Turbūt. Gal per gumą geriau uodegą vibruoja, jeigu sustingusios nudvėsusios dyglės kūnas. Nes ir atspalvių visokių. Duse. Turbūt. Tai tiek, vat, rinkitės irgi įdomesnius masalus ešeriam, ne vien tik tais kirminukai kažkokie ir klasikiniai. Čia tikrai yra ne klasikinės ešerinės gumos. Bent jau čia Lietuvoje nedaug kas, net ir tokių, net ir per daug analogų nemačiau nėra, analogų tikrai, tokių, nėra. Žinai, kad per daug būtų prigaminta. Nes jau Sauliau prieš keletą metų kalbėjom, kaip būtų gerai iš tikrųjų dyglės imitacija. Nu, vis nėra, kažką bandai panašaus daryti. Bet... Apgaut bandai tą ešerį, čia jau taip pasistengė apgauti jau jį pagaminant dyglę, žinai, o dabar tik tai tas pravedimas ir žvejys jau, jeigu gudresnis bus už tą ešeriuką, tai pagaus, žinai, o šiandien ešeriukai buvo gudresni už mus barbosus du. Ir pergudravo tie didieji, nu tai belieka tik plaukti į krantą, valgyti į ledų. Jo, bet visgi tos kaip ir raudės, nu, smagu, iš tikrųjų. Raudės, taik, man dar smagiau nei tie ešeriai, mes dar tų ešerių prigaudysim. Aš labai džiaugiuosi, kad mums išėjo ta laida tokia ne ešerinė, o raudinė, dėl to, kad jeigu mes būtume plaukęs tam raudžių gaudyti, mes jų būtumėm nepagavę. Būtume ešerių pagavę. Ešerių pagavę, kaip visada, žinai. Ačiū tau, Modė, už kampaniją. Su jumis, bičiuliai, atsisveikiname ir pležininkui, atostogautojui perduodame žodį Dariui Bubliui į Nidos prieplauką. Iki. Iki. Sveiki, gerbimieji laivybos mylėtojai. Šiandien mes esame Nidoje, šiltą vasaros dieną, šiam gražiam uoste. Šalia manęs yra Karolis, uosto kapitonas. Labas, Karoli. Ir ne vienam praeinančiam šią krantinę akis užkliūna už šio gražuolio medinės didelės jachtos. Ir iš tikrųjų aš apie ją nežinau praktiškai nieko, tik tai girdėjau pavadinimą. Autrimpas, teisingai? Taip, taip, Autrimpas. Tai yra jūrų tai dievas. Reiškia? Jūrų dievas. O, tai iš tikrųjų yra gan toksai simbolinis ir gražus pavadinimas. Kokio maždaug senumo šita jachta yra? Šita jachta yra statyta Gdanske, Gdansko laivų statykloje. Ir jinai buvo pastatyta 1983 metais. Tai kaip laivui nėra baisiai daug. Bet jis yra medinis ir jau čia taip, tikrai priežiūra turi. Taip, čia yra raudonmedžio jachta ir tiko denis. Tai medis nuo karščio šalčio labai vaikšto, labai paveikiamas. Aš net neįsivaizduoju, kaip pavyksta kiekvienais metais ją išsaugoti. Reikia
perlakuoti iš naujo. Taip, reikia perlakuoti, reikia prižiūrėti medį, išveisti. Alijuot turbūt įvairiausiai. Tik ką galima alijuot, bet arba galima laikyti natūraliai, kaip čia kam patinka. Šiais metais mes palikę natūraliai. Ir kiekvienais metais reikia palakuoti. O tokia jachta, jinai turi ne tik bures, bet ir vidinį variklį? Taip, turi 50 arklių varikliuką. Ar prie tokio dydžio, kokia jį beje ilgiam maždaug yra? Originaliai šitas laivas buvo 45 pėdų ir 20 metais buvo priklijuotas galas. Pailginta šiek tiek. Tai jisai dabar... buvo, kiek pamenu, senais laikais taip, toks stačias, taip, o dabar toksai... Taip, kad padaryti klasikinės jachtos formą. Tai dabar apie 50 pėdų. Ir 50 pėdų, tai vis tiek yra gan didelis buringumas. Jeigu yra vėjas, va šiandien mes šiek tiek turim, tai turbūt nėra lengva su ja pramanevruoti čia baseine tarp laivelių. Tai valdymas nėra lengvas, nes tai yra ilgakylis laivas, kas reiškia, kad nu, jam reikia pasisukimui daugiau vietos, ar ne, bet šiaip nu, jūrai tai valdosi viskas puikiai. Ir kadangi yra didesnė, jį turbūt geriau jaučiasi ant. Nu, šitas laivas pradeda plaukti, tarkim, kai visiems būna blogai, prie 10 metrų vėjo, tai šitas laivas pradeda važiuoti. Tik tada tikrą skonį įgauna. Nes jisai sveria apie 14 tonų. O, tai jau gan rimtas. Žiemą jisai saugomas būna šiltai ar tiesiog užkonservuotas laukė? Šiaip laukė statom tokį namą iš pastolių, uždengiam plėvelę, tai padeda. Kažkuriais metais buvom padėję ir į angarą, kai remontavom. Ir praktiškai net mūsų didelius šalčius kaip ir pražemavoja, netgi be papildomo šildymo. Be šildymo jo. Aišku, sveikiau būtų šildomoj patalpoj, bet, nu, bet nelabai yra galimybių jį transportuoti. Be abejo, aš labai džiaugiuosi, kad šita jachta yra ne tik kaip dekoracija stovinti, pasigražėti ir daug... Svečių šeimininkas matyt, kad yra labai draugiškas, nes aš matau gan daug gerų žmonių čia susirenkančių pabūti, praleisti gražiai laiko, bet jį kars nuo kartų ir netgi išplaukė į atvirus vandenis. Taip, plaukiam, stengiamės kuo dažniau plaukti, pabūriuoti. O grimzlė, gylis, kuršių mariuose išeina prasisukiot su ją. Koks yra? Grimžlė yra 220, tai kuršių mariam, tai tarkim jau viena iš didesnių yra, bet kažkaip sugebam nesėst ant seklumų. O štai čia mes matome mielą, šarmingą laivelį. Donaldona. Taip pavadino šeimininkas šį gražų kūrinį. Šis laivelis iš tikrųjų yra pavyzdys taip vadinamų sloep, šliupkų laivų. Tai yra labai populiaru Olandijoje, Danijoje iš tų gelbėjimo laivų, tos morkinės, kur stovi ant keltų, kabo šonuose skirtos gelbėtis žmonėms nelaimės atveju. Ir kai laivas pabaigė savo gyvavimą, yra mada žmonės, kurie supirkinėja tuos laivelius, gerais plaukiančias baržas ir jas perdaro. Pažvelkite, šioje vietoje buvo perdarytas vidus, padarytos nuostabios lentynos aplinkui su šaldytuvais ir geriausiamis susidėjimo vietomis. Šioje vietoje yra stacionarus variklis. Kai mes planavome, kokį gyjį pasirinkti, galima buvo rinktis tarp Man ir Lamborghini. Be abejo, šeimininkas sakė, kad
norėčiau Lamborghini, kad galėčiau pasakyti, kad mano laivelėje yra Lambo. Šiek tiek gal jisai įgiria vandens, tai matome, siurbliukai išmeta vandenį ir pažiūrėkite, kokios gražios detalės yra sukomponuotas šitame laive. Tiek valdymo rumpelis, tiek vairas, tiek visa panelė yra padaryta iš antikvarinių surinktų detalių. Šis laivelis yra labai tinkamas Kuršių mariomis. Jis netgi, sakyčiau, atspindi tą senovės Kuršių dvasę, kai išeidavo jie į plačiuosius vandenis, nežinodami, kaip pasitiks juos vandens stichija, taip ir šis šeimininkas, aš jį matau, dažnai čia atvykstantį ir kartais išeinantį tiesiai į nakties tamsą, į paslaptingus vandenis ir grįžtantį sušalsi visą po kelių valandų. Taigi tiek gražių laivelių šiam nuostabiam uoste, jie vis pildosi, keičiasi, vieni išplaukia į kitas vietas, tačiau į jų vietas atplaukia nauji, nuostabūs laivai su nuostabiais žmonėmis, su jų istorijomis, su jų gyvenimu ir naujomis patirtimis. Atvykite į uostą, būdami Nidoje, nepamirškite praeiti pro šią vietą, nes ji tikrai mena daug gražių istorijų ir joje tyliai ilsisi nuostabus laiveliai. Tiek su jumis šiandien apie laivelius ir laivybą. Ir kaip visada sakau jums, smagaus plaukėjimo. Iki. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Naujasis Deeper Chirp Plus 2 su iki 15 valandų veikiančia baterija. Yra dalykų, kurie keičiantis kartoms nesensta. Tauras. Pelnytai.